Gerą pavakarį Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi, mėly bičiuliai, jūs sveikina Prienų pramogų ir sporto arena. Jei ne, tuomet bandys žais pozicinėse atakose. Dar kartą iš pokrepšio netaikliai metą. Vyriausia trenerio sūnus Edvina. Garai į krepšį bando žaisti Dimšą iki krepšio toloką prieš Maldūną. Laužia Dimšą, pataiko ir dar mes vieną baudą ketvirtuoju numeriu. Kalskas kiša kamuolį, dar vieną po lentą Dimšai. Šos baudų. Vytauto komandą daugiau nemetė niekas. Linkevičiaus gražus metimas, dešinę ranką ir dešinę koją. Liečičius lieka susinica Viliečičius. Lipadėjus randa po krepšių Kariniuką. Egidijus, Justo Tomulio blokas. Šova. Rezultatyviausias šiame sezone Nevėžio krepšininkas. O čia Aliup, Egidijaus ir Tomo Dimšų duetas. Fuksikas. Nesuabejojo mes, ar ne, Richardas Fuksikas ir tos abejonės. Dimša. Eigirdas Žukauskas kaip pro medį. Grantui, 5 sekundės. Iša kamuolį po lentą Maldūnui. Grantas, Gabas Maldūnas. Individualiais veiksmais. Viską lieka labai produktyviai. Čia iš toli Martynas Linkevičius. Žaidžia pick and rollą, turėjo būti pick and popą, turėjo būti numetimas Likodėjui. Maceina iš pokrepšio, 70-62. Viskas, 3 keliniai baigėsi. Vienimis mažiau. Linkevičius, Žukauskas iš toli, pataiko Eigirdas Žukauskas. Dimša, Maldūnas. Žukauskas iš eigos, neteina Likodėjus į pagalbą. Lukašovas. Po krepšio Sinica. Edvina Šeškus po lentą Lipadėjus gynyboje suteikdama dar daugiau žavesio. Bet safe LKL ir tikro outsiderio mes nebeturime.